ką? Na, grepšinį. Kaip gerai. Kaip nusiteikęs rungtynės? Nu, nusiteikė visi kovingai, pasiruošė, aš manau. Jie žino, koks varžovas laukia mūsų, tai aš manau. Nereikia tom specialiai rungtynėms ruoštis. Visi žino, tai kokias rungtynės svarbu. Ar ruošiate kokį surprizą, kai, na, yra pagrindinio žaidėjo? Ne, surprizą aš manau nešim, kiek ir tik vienoms varžyboms ruošiamės, tiek taip pat analizuojam varžovų derinius, palyginimus. Tas pats viskas. Nu, kaip ir varžymus sakau, ruošimės kiekvienoms varžymams, ne tai, kad žiūrim, kad čia Žalgiris, ar Šiaulė, ar kiti. Kiekvienoms varžybams ruošimės ir norim aišku laimėtis. Žinai, jau paklausti, o iš tų dviejų varžymų, kurias pralaimėjo, ne, Lietuvos įdėkštį sezoną, ko reikėtų pasimokyti prieš tai šią dvipą? Nu, nebekartoti, nes vis dėlto dvi pamokas skaudžias gavo. Nu, kiek pirmų varžybų, kiek dar nebuvo komandai, tai neteko žiūrėti antras. Buvau dalyvau pats varžybos, aš manau, sutvarkyti su jų žaidėjais, kai aš manau, gynyboje svarbiausia gynyboje atstovėti, sakant, neleisti jiems lengvai. Ką jums ši pergalė papildomai suteikti? Žinome, kad greičiausiai pirmos vietos neiškovosite, bet ką suteikti? Kodėl mane? Jau pergalė? Ne, ne tai nu reikia. Tarkime, jeigu pergalė, ką suteikti? Ne, tai kaip suteikti, būtų pergalė, aš pasidžiaugtų su pergalė. Ir tiek, jeigu galvotų tik tas varžybas. Nežiūrim čia ar pirmą vietą, ar antrą vietą, ar trečią vietą. Manoma laimėti 25 taškais. Nu, mes negalvojame apie 25, mes ruošimės toms varžymams, kad jas laimėti, o negalvojame, kad ten 150, 25, ar 100 tūkstančių, ar 3 milijonus, tai mes laimėjom. Pėkas tas laimėjo. Nu, tai laimėjo. Mums ir vienu tašku gerai laimėti. Svarbu pergalė. Nežiūrint kokius skirtumus. Kas labiausiai galbūt Žalgirio didžiausia grėsmė, kai komanda ar kaip žaidėjai, kas išskirti? Nu, ten nėra išskirtinių, sakant, būna tiek varžybų, kad vieni gali geriau sužaisti. Tas varžybas kiti žaidėjai, žinoma, aš geriau netikiu, tai tiek ir pakrepšiau žaidėjai, tai reikia apsiginti nuo žaidėjų. O tie dažni keitimai Žalgirio į naudą jums ar ne? Na, aš nežinau, aš nežiūriu jų, kaip sakant. Komandas, kas jiems finalai, kas ne, žiūrim savo komandas, žiūrim, aš jos iškulti kaip apsiginti. Ar tai, kad žaisite savoje salėje, savo arenoje, jūs palaikys artimieji, ar tai turės reikšmės? Nu, aš manau taip, bet matot, pas mus, ne, aš kaip Siminčia žaidžia, tai ir būna ir Kauno Žalgirio fanų, ir Lietuvos ryto, tai panašiai. Vieno daugiau. Nežinau, kaip pasakyti.